Tikrai jinai yra stipriai patobulėjusi, dabar tikrai onkologija vystosi tos individualizuotos, personalizuoto gydymo linkme. Tačiau vis tiek yra tų atvejų, kuomet mes esame bejėgiai. Čia yra tokių situacijų, bet vėlgi reikalinga kitokia pagalba žmogui. Vis tiek reikalinga pagalba žmogui ir tą pagalbą mes privalome suteikti ir mes ją suteikiame. Tai yra, matot, ankstyvos tos vėžio formos, kurioms taikomi vienokie gydymo metodai ir aišku, tos vilties yra ženkliai daugiau pasveikti, bet be jokios abejonės būna ir tų liūdnų atkryčių ligos, kuomet vėlgi tenka susijimti ir vėl pereiti visas procedūras ir gydymo metodus iš naujo, galbūt ir pakartoti vienus kitus ir pakeisti. Na ir yra to metastazavusio vėžio, kuomet jau mūsų tikrai tikslas yra išlaikyti gyvenimo kokybę, pailginti gyvenimo trukmę, nes tikrai žmogus dažnu atveju šiuo metu jau gali gerai gyventi, dirbti darbą, auginti vaikus, anūkus ir gydytis. Tai tas labai džiugina ir tikimės, kad medicina ir eis ta linkme toliau.